Tai Jonai, visi kalba apie tavo dvikovą su Nenadu Krstičium. Ar ką pats manai apie tai? Dvikova, tai kovos komanda prieš komandą, ne aš prieš jį. Kovosim mes prieš serbus ir bandysim išlošti. O prisimeni, kaip pastarai kartą su jo kovoja ir kaip pas pasikeitė per tą laiką? Jis yra tikrai geras žaidėjas ir turi platų arsenalą polime, tiek geras žaidėjas yra gynyboje, tikrai nebus lengva, bet stengsimės, kovosim ir bandysim laimėti kaip komanda. Linas sakė, kad daug kalbėjote apie Krstičių kaip apie jų lyderį pagrindinį. Ar dar kažką įskyrėt kažkurios žaidėjus? Jo, jisai kalbėjom apie jį kaip apie lyderį ir tikrai ruošimės gynybai prieš jį būtent. Ir tiek jisai, tiek serbų komandų turi derinių nemažai ant jo būtent. Būtent jam, kad jisai sukurtų kažką polime. Tai bandysim nors sustabdyti, apsiginti ir laimėti. O kiek svarbios yra pirmos čempionato rungtynės? Aš manau, tikrai svarbios yra ir kiekviena komanda nori gerai pradėti čempionatą ir labai svarbu gerai pradėti, nes tada, manau, švaria galva gali eiti į kitas varžybės. Ar yra jaudulys ir kiek jis gali daryti įtakos pirmoms rungtynėms? Aišku, prieš čempionatą yra jaudulys šioks toks, bet čia ir yra profesionalumas, reikia jį susitvarkyti, aš manau. Mes pajėgus kaip komandą susitvarkyti su jauduliu ir susitvarkysim. Savo ruoštų, kadangi Lietuva taip pat atakas kreipia per vidurio polėjus, dabar baudos aikštelėje važiuoja bus Krstičius, ar polimas kažkiek keisis, ar turėtų išlikti panašus kaip draugiškas rungtynės? Polimas, mūsų polimas eina kaip komandos polimas. Jeigu pabandom iš per didelius, tada vyksta atmetimai, jeigu kažkas neišeina, tiek pat tada per mažus bandom. Aš nemanau, kad bus būtent akcentuojamas arba per didelius, arba per mažus. Mes žaidžiam kaip komandą.